Prieš porą metų vyras buvo susižavėjęs bendra pažįstama. Jam tiesiog imponavo jos gyvenimo būdas, gebėjimas ir jis dažnai apie tai kalbėdavo, kokia kieta moteris, kiek daug viską moka ir taip toliau. Ji lenktynininkė, pati remontuojasi savo mašiną, keičia padangas, pardavinėja auto detalės. Tada galvojau, kad man gal kažko trūksta ryžto, laisvumo ir panašiai, kaip iš tikrųjų galėtų būti. Tu esi visiškai teisi. Taip, vyras rodo tam tikras savybės, kuriomis jisai žavisi. Dar kitas aspektas. Galbūt prieš porą metų buvai įnikusi į kažkokį tai kraštutinumą ir užmiršai ten, pavyzdžiui, moteris pradėdamos partnerystę, ten labai jau tos šeimininkės nori būti, jau labai tos geros, tobulos moterys, žmonos, namų ruoša užsiimti ir tu užmiršti, kad turi būti tiesiog moterim. Kai vyras pradeda dairytis į šoną ir pasakoti kažką apie aplinką, jisai tiesiog elementariai sako, kad jam trūksta moters energijos. Žinoma, nenoriu sukrauti visko tik ant moters ir pačiam vyrui reikėtų pasižiūrėti, ar ten kažkas vyksta. Kitas momentas, moteriai reikia suprasti ir savo ribas. Tiesiog, kas man patinka, kas turėtų būti su manim aptariama, kaip mes atvirai galėtume kalbėti, nes galbūt nėra atvirų pokalbių, kai galima vienas kitam pasisakyti, ko man norisi partnerystėje, o jie turėtų būti. Ir ne per pyktį arba per asmeniškumą. Jisai pasakė, kad aš taip ir taip, ne taip ir ne taip, kaip dabar liūdna, kaip, ne? Tai mes nemokam to kurti, kol mes nesam sutvarkiusios, nesutvarkiusios, o išgydžiusios savęs, kol nepriėmėm savęs kaip moters, kol nepabuvom su savim, kol nesukūrėm tinkamo ryšio su savim kaip su moterim. Tai, ką tu pasakai, taip, gali būti, kad tiesiog vyrui trūko tam tikrų savybių, kurias jis norėjo matyti, arba buvai užsiliuliavusi kažkuriam kraštutinume ir jam pritrūko tavęs kaip moters.